Opa! Gerai, šviesu. Labas, draugai. O, kiek jūsų iškart daug. Aš irgi taip pat jūsų pasiilgstu, kaip tikiuosi jūs manęs. Šiandien pabandysim pamastyti, pagalvoti apie tokius galbūt ir jums svarbius dalykus. Žinote, aš mėgstu nardyti giliai, mąstyti. Jūsų jau 60. Kaip jūs taip greitai, iš karto, super. Tai suteikia man tokios ir vilties, ir džiaugsmo, kad galbūt tai, ką aš kalbu, ką transliuoju, padeda ir jums. Super, Dainius pirmas, pradedam sveikintis. Pas mane auditorija pati geriausia, vat pas mane žiūrovai yra patys geriausi. Tiesiog, labas, Neringa, Dainiau, visiems labas. Kokias 5 minutės. 5 minutės kokias duosim susirinkti. Drąsutė, labas. Taip, žinot, turiu tokią jums užduotį. Labai tokia įdomia. Tuo 5 minutės palauksim, kada visi ateis, kas pavėluos. Taip, Danai, turbūt, labas visiems. Turiu užduotį. Kaip jūs ateinate į live, kurį aš vedu, o jūs žinot, kokie yra, aš bandau nardyti, kapstyti, mąstyti ir, aišku, suteikti jums kažkokių tai žinių, kuriuos jūs galite paimti, pritaikyti ir panaudoti. Nu, ašgi ne juokelius mėtau. Gal kažkam per sudėtinga, bet, nu, sorry. Aš toks žmogus ir reikia būti visada tokiu, koks esi. Ir šiandien irgi bus toks įdomus pamastymas, toks kaip instrumentas, kaip pamatuoti save, pamatuoti kitus. Tai palengvina mūsų gyvenimą. Bet jūs, turiu jums prašymą. Galit parašyti plačiai, trumpai, kaip norite, parašyti man. Kai ateinate į tokį gyvą live, kaip aš vedu, ko jūs tikitės iš manęs? Ką jūs norėtumėte išgirsti? Ne tema, o būtent ko tikitės. Nu, žinot, vat, jeigu eini į komediją, tu tikėsi ten gerai pasijokti. Ne? Jeigu eini ten, nežinau, pas odontologą, tu tikėsi, kad tau be skausmo ten viskas sutvarkys greitai, kokybiškai ir pigiai. Tai ko tikitės? Labai man padėsite, aš galėsiu pataikyti galbūt į tą temą, kuri jums svarbi. Bet ne temą prašau parašyti. Vat ko tikitės, ką gauti, ką sužinoti iš va tokio live. Ok? Aš išgersiu espresso, o jūs man parašykit, būsiu labai dėkingas. Taip, labas, labas visiems, super. Jau 100 virš, super. Žinote, ne, kad aš kaip užduodu klausimą, atrodo, aš laukiu jūsų atsakymą, žinote, kad ten 50 sekundžių ar kiek vėluoja. Tai visiškai normalu, kad aš kartais nutyliu ir laukiu. Nes gal, nu, ne visi gyvenat live, ne visi žinot. O, pradėjo eiti atsakymai. Vilma, ačiū, kad išgirsiu tai, kas mane užkabins. Kontekstas, aš turbūt pataikysiu, Vilma, kad užkabins kažkas ir reiškia, tai sudomins, suintriguos, taps įdomu ir norėsis tą apsvarstyti, pamastyti arba galbūt tą pritaikyti arba tą pakeisti. Tikėtina, aš pataikiau, Vilma, ne, kad užkabins kas. Gerai, good. Gerai, kitų laukiu, draugai, padėkit man. Man svarbu. Nu, žinot, čia irgi toks, ašgi mąstau ne taip kaip visi. Ir aš tokį noriu įvadą padaryti prieš tai, kai mes padiskutuosime apie tos tris tokias roles, ne, kurios gali suktis visą gyvenimą pas žmogų. Dabar labai geras laikas. Labai geras laikas būti savimi. Bet pasakysiu kokiam kontekste. Jeigu mąstai kaip visi, nu, esi ale normalus žmogus, tai visada geras laikas. Nes, nu, neišsiskirbu, kai visi ateina į mokyklą, nu, kaip čia mąsto, ką galvoja, nežinau, apie vieną dalyką, apie kitą, apie geografiją, apie istoriją, apie tą. A, okei, okay, aš irgi taip pat galvosiu ir apie taip mąstysiu. Matau, klausimai ateina, o atsakymai ateina, aš būtinai juos visus perskaitysiu. Bet aš visada mąsčiau ne kaip visi. Be abejo, už tai mane bausdavo, nes, nu, ką tu esi maivai, ne, mokykloje, nu, nežinau, įvairiai kritikuodavau, gal juokdavosi, ne. Bet aš vis tiek gimiau tokiu pakankamai dėkingu laiku, nors dar vaikystėje, tai žinot, jeigu ten mąstytų ne taip kaip visi, gali pataikyti į kalėjimą, o prieš ko turbūt 50 metų, ten Stalino laikais dar sušaudytų. Tai dabar yra nuostabus laikas iš tikrųjų mąstyti ne kaip visi.
Ir mano visos laidos, viską tai, ką aš darau, būtent skirta tiem, kurie masto ne kaip visi. Kaip visi jie čia neužeina. Čia nusišneku, nesamna, to negali būti. Bet tai yra, tai faktas, ačiū Dievui, kad nu, yra tokių kaip aš. Aš to džiaugiuosi labai, nes būti tarp mąstančių kaip visi. Jo, kai Vilma čia parašė, kad laukiu, kada kažkas nors mane užkabins čia tavo live. Tai bet kaip, tie, kurie masto kaip visi, tai jiem čia kas užkabins, tai nesąmonės. Ir yra tokių, nemažai tokių kriterijų, jo, kaip atpažinti, kai visgi mąstai kaip visi, jo, ar mąstai kitaip. Be abejo, tai neturėtų būti paprastas įsimavimas, ne, kas sunku atpažinti, pavyzdžiui, vaikiškas, paaugliškas, kaip ten sako, paaugliškas, ten kažkoks tas maištavimas, jisai kartais gali būti iš tikrųjų teisingas, labai retai, nes taip yra. Pakalbėsim irgi apie tai, ar žmonės yra, gali keistis. Mano tokie pamąstymai, turbūt aš gal vieną iš tokių priežasčių, kodėl aš vat, mokymus tiek metų vedu, kurių darau, rašau, nes vis man noriu atgrasti atsakymus. Ir tas maištas vaikystėje, paauglystėje, jis nebūtinai yra tiesiog kažkoks net paauglystės raida tokia, ne? Jis gali būti iš tikrųjų teisingas. Be abejo, visuomenė, artimieji, giminės bando slopinti. Nesuvokdami, kad vaikai gali skirtis. Ir kaip nekeista, pas paprastus tokius nu, standartiškai mąstančius tėvus gali išaugti nestandartinis vaikas. Jo, gali būti atvirkščiai. Ir tai svarbu suprasti. Tam, kad nežalot kitą asmenybę, nes žmonės skirtingi. Gerai. Turiu dar įvadą, noriu pasakysiu jums įvadą tokį. Sako, aš turiu iki valandos, nes už valandos turiu kitą. Taip, okei, okay. Labai visiems ačiū, kas atsakėt, taip. Vytautė rašo, tikiuosi gauti daugiau pasitikėjimo savimi ir kitaip žvelgti gyvenime mestus iššūkius. Super, čia ta vieta, nes aš atvirai pasakoju, nu, an kiek tai įmanoma, Vytautė pasakoju, kas man nepasisekė, kokie mano failai, ne, kur, nu, aišku, visada mes dažniausiai pasakom, kokie mes nuostabūs ir ką mes suvokiam ir kaip viskas fainai, ne, iš tikrųjų. Ir iš tikrųjų tai malonu klausyti, negu ten kaip man blogai, kaip man nesiseka ir taip toliau. Faktas, kad tai yra geriau. Bet nu, aš stengiuosi, kiek įmanydama, kiek jūs paklausėt, ne tiek aš atsakinėjau. Atsakinėjau, reiškia, jūsų klausimai nustato tai, ką aš vedu. Gerai, Vytautė, čia tikrai gali gauti. Ok. Taip, Neringa rašo, dažnai gaunu atsakymus, patvirtinančius naujas temas pamąstymams. Super, gerai, čia irgi ta vieta tinkama. Ok. Naudingos info žinių, kurias būtų galima pritaikyti savo gyvenimą. Super. Jėga, nu kaip man tokia patinka. Mato, žiūrėkit, kokie jūs ant kiek pas mane auditorija. Kosmosas. Jūs ne vienas nebuvo. Smagiai praleis laiką. Aš dar neskaičiau viską, kad kažkas tai parašė, netrinkit. Bet jūs visi norit pritaikyti, jūs norit sužinoti, jūs norit pakeisti mąstymą. Jūs norit pasikeis patys, jūs įsivaizduojat, kaip jūs skiriatės iš... Jums dėl to sunku. Užjaučiu, nu. Jums dėl to sunku. Taip, ok. Jolanta, super, drąsutė. Aš jau jūsų klausau, visada gaunu savo žinių, kaip aukti, sustiprėti, kaip asmenybai, pamąstyti, ką turi keisti savyje. Nu, žiūrėkit, nu, vat, viskas va gyva dabar. Smagu jūs matyti, kad atvirkinė labas. Man tas, sako, gaunu reikalingų žinių aukti. Dalė. Lengviau priimsiu sprendimą kryžkelėje. Paklausius manęs, išgirdus vairių nuomonių. Čia aš pasakau, kas kaip man yra. Jo, kaip, žinot, čia labai įdomiai, žinot, jis labai kaip sąmoningai, taip su pilna atsakomybė už savo gyvenimą rašo. Jūsgi nerašot, nu aš tikiuosi, tu išspręsi mano problemas. Arba tu pasakysi, ką man daryti. Jau kas mane stebi seniau, žino, kad aš niekada nepasakysiu, ką jums daryti. Nu, tai yra neįmanoma, čia yra niekas nežino, bet aš galiu pasakyti, kaip aš elgčiuosi jūsų situaciją. Vis tiek jums reikės viską daryti. Ir čia būna papolo, jeigu mąstymas standartinis, žmogus nori, kad jam sakytų, ką daryti. Jis nori, sako, aš nenoriu galvoti. Jūs norit galvoti, sako, užjaučiu. Taip, Kristina rašo, sveiki, norisi išgirsti gerą turinį, kuris suteik žinių ir ką panaudosi gyvenime. Matot, vėl norit naudoti. Tomas rašo, naikinantis tamsą. Taip, čia geras.
Va, Rimantas rašo, tikiuosi išgirsti naują požiūrį gyvenimui. Va, matot, nestandartinis mąstymas, požiūris, ne? Kitaip. Super. Gerai, Vilma rašo, jo, okei. Okay. Aušra rašo, palaužti savo protą, tarakoniukus savo pabaidyti, rasti savo gairių, kur judėti, pasinaudojus Evgenijos patirtimis. Super. Sandra, žinias, kurias išgirdus gali pritaikyti, suvokti gyvenime. Ne vien tik informacija. Taip, tai yra. Kare mirė 26 milijonai. Ir visi tą žino. O kaip padaryti taip, kad nebūtų karo? Opa. Ne? Kaip keičia gyvenimą iš vis visą viską. Taip, okei. Okay. Aha, Indrė rašo čia, Andro rašo, kad kas buvo klausimas, nu tai čia tiek to. Ateikit anksčiau. Kaip nubrėžti vaikų ribas moksle? Čia jau klausimas. Žinokit, ne, šiandien aš turiu temą, kuri man svarbi. Pasakysiu kodėl. Ir nusprendžiu, aš dažnai, jeigu aš turiu temą, aš nusprendžiu, kad ją verta pasidalinti su jumis. Aš tikiu, kad jinai pravers jums ir tai yra svarbu. Ir jeigu lieka laiko, aš atsakysiu klausimus mielai. Būna ir klausimų atsakymų, be abejo, toks laivas pasiilgsta jūsų klausimų ir aš. Dabar ne, aš noriu temą, žinokit, kartu pamedituosim taip, nes aš dar toks nesu tikras. Mane aišku, tokie dideli mano mokytojai, dideli visokie mistikai ir visokie, jau tą aiškina senai, bet ant kiek sunku tą priimti, dėl kažkokių savo vidinių gal tarakonų, o kartu pabandysim priimti. Taip, audronė išgirsti kažką naujo, Tomas sako, kaip motyvuoti save, naudingas, Dainis rašo naudingos informacijos, kuri padeda tobulėti. Taip, jūsų 140, visi parašysite, jeigu sąžiningai, tai aš šią valandą skaitysiu. Super, jėga. Okei. Okay. Liuks, ačiū Jums, tada einam prie temos. Tema tokia opija. Pirmiausia, mano tokia biškių, gal tokia truputį atvira, žinot, kas aš norėčiau šiandien pasidalinti. Nu, aš manau, tai svarbu. Žinot, paieškos, kas yra kas. Kaip funkcionuoja pasaulis, kodėl žmonės skiriasi, kodėl aš mąstau ne taip kaip visi, kodėl aš negaliu būti kaip visi. Neblogi žmonės, bet ne tokie kaip aš. Šitos visos paieškos atvedė mane, vat, per viso to, kad aš dabar sėdžiu čia prieš jūs ir vat, kalbu tokiam temam, jos atvedė čia. Jos prasidėjo prieš gerą dešimtmetį. Aišku, man neteko važiuoti 5 metam kažkur į Tibetą ten, gauti kokį šventinimą, ar vėl eilinį jo, diplomą ar sertifikatą, kad tu nušvitęs, ar tu ten dar kažkoks. Neteko. Aš visą tai mokinausi be abejo, lavinau, praktikavau, bet tuo pačiu gyvenau tą normalų standartinį gyvenimą. Tiesiog mano gyvenimo dalis tapo, tokia didelė dalis tapo mokymai, pažinimas žmonių ir per turbūt aktyvius tokius 7 paskutinius metus pro mane praėjo daugybė tūkstančių žmonių. Jų likimais, istorijom, sėkmėm, nesėkmėm. Ir tai leido man pažinti žmogišką iš viso tokią esybę, ja, patį žmogų kaip tokį, kaip būtybę, kaip tokį, nu ne kūną, gi ne aš, gi ne daktaras, ne fiziologas ar ten, o daugiau tokio jo prigimtinės, tokios nematomos tokios. Žinau, dalelės vidinės, ne, tam, ta siela, dvasia, visokie dalykai, kur tik aš nebuvau. Ir mane viena iš tokių didžiausių, tokių, per ką aš nukenčiu, per ką aš ir laimiu, tai yra, ar žmogus gali pasikeisti, tapti, kuom nori. Ar žmonės keičiasi. Man netikdavo tos frazės, žinot, tokios, kad tu gali būti, kuom nori, jo, ne turėdami jokios statistikos. Arba kad žmonės nesikeičia, ne, ten senoliai sakė, žmonės nesikeičia ir taip toliau. Ir irgi tai ko kaip nesikeičia. Aš, aišku, bandžiau ieškoti tai statistiniu būdu. Tarkim, statistiniu, kad yra kažkokie algoritmai, kada žmonės keičiasi. Nu tai maksimum, prie ko priėjo mūsų mokslas, kas nekeista, ne, tik taip tai, kad žmogus keičiasi per skausmą. Nu, reiškia, jame įvyksta tokie. Net sako, kad cheminiai procesai, ne, kai ten kortizolis ir taip toliau, taip toliau, ir jis pasikeičia. Tai yra, jis patiria didžiulį stresą, baimę, išgąstį, dar kažką, kas jį performatoja.
Bet tai įvaldyti, nu, nelabai įmanoma, ne? Nes sakau, mokslas koks jis nebebūtų protingas, bet visi niekaip nesupranta, kas tas žmogus ir kaip jiem čia taip tapti laimingu, geru ir taip toliau. 20-as amžius mums davė tokio kaip emocinis intelektas, psichiatrija, smegenų, jo analizė, tyrimai, kas ir kaip suveikiauja, tai visų mūsų liaukų, kurios, jo, jeigu dirba. Ir jeigu nedirba, kas vyksta, ne, kokie cheminiai procesai vyksta, kaip jie veikia mūsų sprendimus, protą, energiją, džiaugsmą. Jo, visi, visi tie dalykai, serotoninas, melatoninas, kortizolis, testosteronas, ne, jau nu, mūsų mokslas tai žino. Ir aš kažkaip tame suprantu, kas ar kaip. Ir kodėl aš tai landžiu visur, nes man reikėjo aiškumo. Man reikėjo aiškumo suprasti ir suvokti. Gal tai kažkokia tinginystė, gal tai kažkokia svajonė, kad žmogus, aš kažkaip tikėjau visada nuo vaikystės, kad žmogus gali būti tapti bet kom. Ir aišku, mano protas pritimpinėjo visokias istorijas gražios, va mato Steve Jobsas ten kažkoks įvaikintas, va tai ten toks buvo vos net ten kažkoks ir matai iš čia pakeitį pasaulį. Arba koks nors Beethovenas ar Mozartas ten vargingai gyveno, kažkas mirė skurde, bet va dabar visas pasaulis klauso jų ja, simfonijų ten ir taip toliau. Bet čia padrika informacija, kurį galima pritemti prie kažkokio tai savo geidulių, nuomonių, svajonių, pritemti, bet ar tai faktas. Ir aš jokių neradau įrodymų, kad iš tikrųjų žmogus gali tapti, kom nori. Kad žmogus keičiasi, aš neradau. Ir aš kaip pradėdavau analizuoti, kaip jis keičiasi, ne, tai vienintelį, ką ir mokslas rado, ne, kad, nu, tai yra didžiulis kažkoks tai stresas, įvykis, dar kažkas, ne, kažkoks, nesvarbu, tai koks psichologinis, ar fiziologinis, ar būtinis, ar šiaip kažkoks, nu, jis jį pakeičia, bet tai yra tas pokytis padrikas, nekontroliuojamas, nevaldomas ir neaišku, kokios jis pasiekmes, ar tą pokytį gali atnešti, bet va tokiu momentu jis pasikeičia. Bet kad pasikeisti specialiai atrastą metodiką ar kažkokią tai ne, ir ją panaudoti, kad tą aš tapčiau, ne, koks nors ten efektyvus, energingas, taip toliau. Visas tas metodikas tai yra pagrindinis pajamų šaltinis pas visus koučerius, trenerius, taip toliau. Atseit, kad galima tą padaryti. Mes šitą žinom, ir kad dabar didžiulė plotmė per paskutinius 10-15 metų. Wow, reiškia, gali gauti, perskaityti knygą, taip toliau, ir tu čia pasikeisi. Ne, ne, niekas nepasikeisi. Ir dabar man kem 5, kem 6 metai bus greitai. Ir aš prieinu prie išvadų, kuriuos jums dalinuosiu, galite pakritikuoti, nesutikti, nebūtina čia sutikti. Aš žinau, kad aš nežinau visko, ne? Aš žinau, kad aš klystu. Aš 80-85% manau, jau prieinu prie to, kad žmonės nesikeičia. Arba keista taip sakyti, ne? Nors aš kuriu kažkokius mokymus, ir testinius, ir įvairius, ir žmonės mokinu. Bet aš niekada nemokinau žmogų pasikeisti. Aš niekada nesakiau, kad tu gali būti kam nori. Nu, faktas, ne, nes aš realybę taigi tą matau, kad, nu, ne. Ir jūs jau kas mane žinote, aš vadinu tai vektorius, ne, kad žmogus vektorius nesikeičia. Tai yra, nu, kur jis eina, ar ko jis nori būti, ar koks jis yra, jis tiesiog toks ir yra. Ir jeigu žmogus tokio kaip jūs, atsakingi, kitaip mastantis ir norintis progresuoti, jūs ar aš būsiu čia, ar manęs nebus, jūs vienai per kitai pripažinkit savo, jūs vis tiek ieškosite tų žinių pas Evgenijų, Petrą, Joną, ar ten Džoną, ar kažką, ir jūs vis tiek progresuosite. Nu gerai, galbūt suradė mane, jūs ten greičiau. Ha, padarysit per 4 metus tai, kas per metus. Padarytumėte tai per metus tai, ką per 4, jeigu būtų be manęs, ne? Nors aš nesu kažkoks ten super, ten ir taip toliau. Tai visgi, reiškia, jūs ir taip pasikeistumėt, taip ir taip pasiektumėt, nu, bet vėliau ar greičiau, čia niekas to nežino. Bet jūsų vektorius, tai yra, kad jis vis tiek eina tenai. Vis tiek eina tenai. Vienaip ar kitaip. Supranta? Ką manot apie tai? Nes iš tikrųjų, jeigu žmogus turi iliuzijų, arba jisai niekada nesiekia, pavyzdžiui, pinigų, arba šlovės, arba turėti nuostabią aplinką, arba būti sąžiningu, arba būti geriausiu darbuotoju. Jis niekada nesiekia. Ir dabar aš jam pasakau, taip visada taip ir gyvensiu. Jis, ką aš galiu, aš būsiu. Bet tu niekada, niekada nedarai, jeigu darai ypač tau 3-5 metų, tu nedarai niekada to. Tikrai.
Na, nu, jeigu aš ten sakau, aš vat, noriu ten sukurti kažką, pakeisti pasaulį, palikti po savęs ten kažką, ar ten, nežinau, atsidurti Forbes sąraše. Bet aš tai nuo 15 metų bandau vis kažką padaryti, sukurti. Ir, nu, ir sukuriu, padarau, nebandau. Nesvajoju, sėdžiu darbe, gaunu atlyginimą 15 metų ir svajoju. O realiai kiekvieną dieną susiduriu su iššūkiais ir juos sprendžiu. Kiekvieną dieną, va, 30 metų. 30 metų. Ir nesu dar Forbes. O 30 metų jau darau. Suprantat, kaip įdomi? Nu, Forbes pasaulinis, ne lietuviškas. Lietuviškas ten nesudėtinga atsidurti. Bet esmėtame, kad, nu, normalus Forbes. Suprantat, kaip įdomi? Ir prie to, ir aš supratau, kad aš net nejučia, nu, man čia va toks vakar šios dienos suvokimas šitas, ne? Aš nejučia net tos asmenybės pažinimo testus, jūs žinote, yra 11 testų autorinių, kur aš susikūriu, kurie yra savydus ABC kursai, eina 3 mėnesių testinių mokymų. Jie yra tokie, pažinti, identifikuoti save, kas tu. Kur tu randiesi, kokie žmonės aplinko, tam, kad suprasi. Nes tai veikia, suvoki save, gali save daugiau, geriau pritaikyti ir greičiau pasiekti to, kas tau skirta, nes tu suvoki save. Nes mes visi skiriamės. Jo, tigras, dramblys, vėžlys, arba paukštis ir žuvys. Suprantat? Ir todėl, va, dar vienas toks irgi akmuoto daržą, kaip čia sako, ne? Nebūtinai, nebūtinai, tai akmuo į daržą, bet mane priartina prie to 85-90% to, kad žmogus nesikeičia. Ir vat, kad jis yra koks yra, ir tai aišku, mane kaip pokyčių, nežinau, tokį irgi, ne, gūrų, mane tai šiek tiek liūdina, ne, nes aš galiu duoti žmogui metodikas ir taip toliau. Bet tu analizuoti mano vat ir tą patį, patirtį, kai dirbu su žmonėmis, mane stebindavo, kodėl žmonės sugeba praeiti mokymus, kurie ten turi būti visiškas sąžiningumas, skaidrumas, pozityvus mąstymas, tai viskas supranta, galva linksi, viskas ok. Ir paskui toks vis, kad tai ne jie buvo. Tiesiog jie grįžta taip atgal. Ir jis nieko nepasikeitė. Jie linksėjo galvą ir taip toliau, apsimeitinėjo, melavo, aš nežinau. Ir tokių, nu, jų nėra daug, nes iki manęs iš visų sudėtinga kažkaip daryti, ne? Bet jie yra, jie tiesiog mistika. O kiti žmonės ir be nieko. Siekia, daro, geri ir nereikia jam ten dar kažkokio tai ypatingų žinių ar pagalbos ar taip toliau. Ir vat šiandien kalbėsim irgi apie tai, kad vat taip, taip yra. Sakau, aš net taip apibendrinti negaliu, bet tai atsako daug labai klausimų. Ir matyt, tą reikia labai giliai suvokti, kad tiesiog tu ramiai žiūrėtum žmogų, priimtum, koks jis yra. Mes tigro bijom, nes jis gali mūsų suėsti. Triušį mes dėvinam, nu, nevalgyt, bet paglostyt, ne, kačiuką paglostyt, ten šuniuką. Dramblio prisibijom, bet ne taip bijom kaip tigro, ne. Paukščio mes negalim pagauti, ne, rankom ir taip toliau. Mes, tai yra toks sugebėjimas gyvenčiame pasaulyje, suprasdamas, kas yra kas. Ir kai nepriėmu aš, kad žmonės nesikeičia tam kontekste, kad jis gali būti užniuždytas. O iš tikrųjų, vertingas, pozityvus, jis gali būti užniuždytas. Jis gali būti užblokuotas vaikystėje, mokykloje, universitete, aplinkos, gali būti. Jo siela gali būti sustingusi, nes nėra žinių, kurie pabūdina. Iš jūsų čia ne vienas žmogus, kuris galvoja, nu, kažkas su manimi negerai, nu, kodėl aš noriu kažko daugiau, kitaip, kitokio gyvenimo. O aplinkui sako visi, ką tu maivaisi. Ir kai jūs randat mane tokio kaip mane, jūs sako, tai aš ne vienas. Aš ne vienas. Ir pas jūs ta siela atitirpsta. Žinot, jinai pradeda, jinai paskui gali skraidyti. Aš žinot, kada skraidos siela, kada kuri. Nu, žiūrėkit, žinotgi jo, kad aš susakęs, kad praeinam. Yra griuvėjai. Yra kurėjai. Ir yra naudotojai. Ir tai trys tipai žmonių. Aš apie tai kalbėjau. Aš jūsų komentarą neskaitau, draugai, sorry. Man ta tiema svarbi tokia, teks jums taip. Aš po to pažiūrėsiu. Gerai, kiek užteks laiko. Sizuokit, griuvėjai, kas yra griuvėjai? Nu, tai pažiūrėjau, nusikaltėliai. Nu, jiegi nori atimti iš jūsų. Jūs sukūrėt, jie atima, apgauna, aferistai. Jo, ot, griuvėjai, jie nieko nesukūrė, niekada nekūrė. Tai gali būti, dažniausiai tai yra atrodantis gerai žmonės. Bet jie nieko niekada nesukurs. Jie nori ot, sugriauti, atimti, pasisavinti. Yra kurėjai. Kuri kažką kūrė, versliuką, kioską, kažką daro, neša naudą, nori kažką padaryti. Ir yra naudotojai. Nu, ten kiti vadina kitaip. Ir mano mokytojas ten ne vienas skirstytojai.
nu, kaip politikai, ne? Jie negreuna kaip ir, bet ir nekuria. Bet jie mokesčių mokėtojus paskirsto, tiesiog skirsto tie tokie. Naudotojai, jo, vartotojai, nes labai taip, žinot, labai toks dabar, aš ne vartotojas, aš jau kūrėjas. Ir suvizduokite, kad va, tu jūs įgimėjai va, kažkoks toks ir viskas. Ir tu toks gyvensi visą gyvenimą. Ir čia būna mistika. Ir aišku, dar ateina visokie pavyzdžiai, va, nusikaltėlis buvo, o po to jis va, atleidimo prašė, Dievo jam atleido, Dievo malonė, ir jis geras, nuėjo į kunigėlius ir tai gerai, bet jis galbūt buvo nusikaltėlis dėl aplinkos, girtuokliaujančių tėvų, ten narkomanų, ne, ir priverstas tokio aplinkoje išaugti, bet jis niekada nenorėjo tokiu būti. Va, kas yra mistika, kas. O mes, nu, nepažiūrim šitos situacijos, nes jis unikali ir sako, nu, va, matai, jis pasikeitė, reiškia, ir aš galiu pasikeisti. Ir čia man skaudu šitą sutikti, priimti, patikėti. Ir dėl to aš iki 6 metų netikiu, kad žmonės visgi. Bet aš turiu tiek patirties su žmonėmis, aš esu realiai. Aš neturiu įrodymų, kad žmogus iš niekšio gali tapti geru. Nu, neturiu įrodymų. Jisai viduj buvo geras, galbūt priverstas buvo būtent bjaurių, išlikščių ir ten įvairiai būna, bloga kompanija būna įvairiai. Bet jis kentėjo būdamas blogas. Ir dėl to sako, kad nusikaltėliai, tie, kurie, jo, yra nusikaltėliai, kurie miršta savo mirtimui, iki 8 metų. Jie tokie ir yra. O yra, kurie ten 40 arba ten, nežinau, į kalėjimą pataiko, susirga ir taip toliau, nes jie save jau baudžia. Suprantat, kaip įdomiai. Kaip ir geri žmonės. Bando, žinot, tai yra geras žmogus, pavyzdžiui. Jis negali, nežinau, pavyzdžiui, verslus įimti. Nes verslas tai yra toks kaip, nu, aš nesakau karas, ne, bet aš sakau kaip varžybos. Jis negali, kad konkuruos kita įmonė, to įmonė atleis žmonės. Ir jis bando eiti į vadovančias pareigas, bando kažką daryti ir jis kenčia. Jis negali darbinti kitų žmonių, sakyti jiems, ką daryti. Nu, jis negali pasikeisti tą tokį verslą ar kažkokį, kuris atrodo jam blogas, grubus, kaip tu taip gali išnaudoti kitus žmonės. Yra tokių žmonių, yra. Ir vat sudėtinga tema. Nu, aš čia toks sakau, kartu norėjau su jumis pamąstyti, būtinai perskaitysiu visus jūsų komentarus. Tai apkalbėsim vat, šitą ciklą. Jis labai įdomus. Jis labai įdomus, jo. Tai žmonės kaip ir jie svarbus, nes didžiulis procentas žmonijos taip gyvena dėja. Bet jie gali išeiti iš šito rato, į kitą, nu, kiti vadina tai trikampis. Aš tai vadinu visada toks, žinot, ratas kažkoks vaikštai, nes ir paskui kitą gali ratą, į kitą, nėra blogai, yra geri ratai, yra dar žemiau. Bus įdomu, aš nepaišysiu tų schemų, tiek jų pripaišęs, tiek prikūręs visko. Nu, labai keista, ne? Tai jeigu žmogus gimtas yra, gimęs, progresuot, eiti į priekį, tai iš esmės jam niekaip negali padėti, jis tiek nueis. O jeigu žmogus gimęs, nežinau, degraduot, ken kitiem, nieko turgi nepadarysis. Tai ganosi taip, ne? Labai, labai keistai. Aišku, čia toks. Tas, kur kenkia, gali jam padėti mažiau pakenkti kitiem. Tas, kuris progresuoja ir auga, tu gali padėti jam greičiau auga, greičiau pasiekti tikslą. Nu, mes suprantam, ne? Aš toks, kaip sakyt, supaprastinu visą tą. Taigi, dar kartą, ne, kad pamastytume, tai yra grovėjai, yra kurie, yra naudotojai, vartotojai arba nu, ten, dalintojai, ne, kurie ne ten, ne ten, bet jie tokie, vat, neblogi, ne geri. Ir nepasikeis niekada grovėjas į kurie, o kurėjas į grovėją. Ir va čia jums reikia atrasti, aišku, kurėjai šalia. Čia nebuvo šios tėmo, bet nu, taip išėjo iš tėmos. Tai, va, tai kurėjas masto pozityviai, jisai turi daug energijos, jisai visai galvoja, kaip ką nors pagerinti, kaip ką nors sukurti, kaip padėti žmonėm, kaip pakeis pasaulį. Ir sakoma taip. Nu, kurėjas ir kiti, tai sako, žmonės sako, vieni žmonės sako, kur denasi pasaulis? O kurėjas sako, žiūrėkit, kur aš ridenu pasaulį? Tai vat, būkit geriau ridentai į pasaulį. O negu skūstis, kad kuris ridenasi, kur tas pasaulis ir ridenasi. Tai va, tokia tema. Toliau einam, gerai, aš pažiūrėsiu komentarus ir tada perėsiu gal. Sudėtinga tema, nežinau, man sudėtinga. Aš žmonės myliu, dėl to stengiuosi suprasti jos, save be abejo irgi. Taip, ok, tu ir rasiu. Taip, ačiū visus, aha. Čia dar rašyt labai, jo, bet ačiū labai, kad parašyt visi, aš tikrai viską skaitau. Taip.
Čia rašo kažkas. Dauguma mes norime gražaus gyvenimo. Taip, bet tai savotiškai nusikaltėlių, tai yra pavogti. Tai yra nieko nesukurt, bet turėti. Čia jam gražus gyvenimas. Pavojinga, ne? Narkomanas sako, man reikia dozių ir kad aš nieko nedaryčiau. Tada bus gražus gyvenimas. Ui, kaip pavojinga. Taip. Nu, Taurimas taip prašo, vidinė žmogaus individo prigimtis visada nulemia būdą, turbūt būdus, kokius padarinius turės išorinės įtakos. Kas vienus veda prie badavimo, kitus išsineruoja sunkiam darbą. Būtent tai yra skirtumas. Jeigu žmogus kūrėjas, jam kiek blogai nebūtų, jis vis kažką kūrė. Jeigu žmogus griovėjas, galit padaryti išvadas. Taip, visiškai. Bet kodėl vienus veda prie badavimo, kitus ištreniruoja sunkiam darbui. Kodėl? Ir čia ganosi, žiūrėkit, įdomu. Gamtoje, tai pas mus, kaip mums rodo, ne? Jūs išduosit klausimą tikriausiai. Nu, prasidint tą tiemą, nėra mano maloni, nes aš nemėgtu blogi, geri, čia skirsit, bet taip yra. Jeigu kalėjimai pilni, jo? Jeigu ten žudo žmonės, prievartauja, tai, nu, tai faktas, kaip dabar, ne, aš kalbėsiu pozityviai, aš realistas. Žiūrėkite, kaip įdomu. Mes žmonės, biologiškai ne, mes panašus, o vidu mes skiriamės. Vidumi. Norai, svajonės, grevėjas, kurie atrodo panašiai, ne? Kostiumų uždėjo, išmokino kalbėti gražiai, viskas, lipsiukas, o, padaru žmogus, ne? Ne, vidu skirtingas. O gyvūnai išorėje skirtingi, jo, dramblys, ten, paukštis, ten, žau, banginis, ne, skiriasi. O vidus, daugintis, valgyti ir, jo, ne, vienodas vidus. O mūsų, mes skirtingi. Mes skirtingi. Ir žiūrėkit, kaip įdomiai, dar. Pirmas klausimas, kuris iškilo jums, tai dabar kodėl tiek blogai ir taip toliau. O gamtoje yra sinchronizacija. Vyksta tai. Jūs žinote, jeigu išnaikinti kažkokią tai gyvūnų rūšį, ekosistema visos gamtos, ne, jinai pažeidžiama, jinai kažkaip griūna, ne, kažkas atsitinka. Taip pat turbūt ir su žmonėmis, taigi čia yra irgi gamta, negi mes už kažkokią skridom iš Marso. Mes irgi čia pat. Ir jeigu išnaikint kažkokius blogus, irgi viskas, jo, pasikeičia. Ne į gerą pusę, o viskas pradgrūna. Reiškia, turbūt turi būti taip. Nu, įsivaizduokit, nu, kažkas komentuoja, visokį šepylą. Nu, jie tai taip turi būti. Nu, jie tokie gimė ir jie va tame, jie gauna, atėjo, ką nors apdergė. O, kaip gerai čia apkalbėjo. O, šitas, o, kaip gerai. Jis iš to gyvena, gauna energijos. Reikia leisti jiems būti. Nu, blokuoti, aišku, kol turi galimybę. Jo, jeigu man kažkas čia ką nors pasikeikė, aš užblokuoju. Bet jis eina kitur, nereikia pykti nieko. Taip yra. O yra kurieji, kurie kažką daro, stato. O yra kas paišo ant sienų, tualetuose, braižo automobilius, kenkia kitiem. Nu. Žiūrėkite, kaip įdomu. Tas balansas, kad žmogus kūnas vienodas, o vidus skiriasi, pas gyvūnus kūnai skiriasi, vidus vienodas. Žiūrėkite, taip įdomiai. Ar gali pas dramblį gimti banginis? Pas dramblį gims drambliukai. Pas banginį banginukai, ne? Nu, ne pas banginį, pas banginę. O pas žmogų ne. Gali pas labai ten padarius tėvus gimti nelabai. Jo? Ne, nesuprasi. Tai yra norais, aš nekabu dabar ten sąlygos, tiesiog, nu, inteligentiška šeima gali gimti, yra, žinot, broliai 3, 5 dar visi turbo skirtingi, vienas nori į kosmosą, kitas nori kūstis daržia ir taip toliau, įsivaizduokit, kaip įdomu pasaulis kosmosas. Ir čia bandyti, nuspėti ir tėvai nori, kad vaikai būtų geresni, nu, ką tu ten gali padaryti. Labai įdomu. Taip. Okei, žiūriu su komentarus. Beje, jeigu mano tą įdomią temą, pasidalinkit Facebook'e, būsiu dėkingas. Ačiū Nieringa už savykdos ABC, taip. Nu, Nyčia žinot, kaip jis baigė savo gyvenimą. Tai aš toks nelabai daryčiau šį autoritetą ir tokį, žinot, kuriam šventai tikėti. Aurimai čia, manau, kad turi daryti savo asmenės išvadas. Taigi, galimas, žiūrėk,
Nu, gerai, atsakysiu. Norimas rašo, kad atseit Nyčė duoda kažkokią tai metodą, jo, kažkokią tai alternatyvą ir tu gali žmogus pritaikyti. Nu, kaip tu kažkokiem nusikaltėliui pasakysi, nu, mylėk žmonės, sakys, nu, aš negaliu, aš apie save tik galvoju. Ir kur ką nors prasukti ir apgauti. Nu, kaip? Nu, kaip? Kokią metodiką? Nu, nenoriu aš tos metodikos taikyti. Nu, kaip? Aš norėčiau pasikeisti, bet. Nu, čia kaip žinot, nu, kaip nežinot, tigrui nevalgyk mėsos. Nu, kokią metodiką? Čia, vat, jūs pasistengit, jūs, vat, matau, kaip yra, čia gilu, čia gilu, čia prasibrausti reikia pro tokius sluoksnius, nes čia, ojet, nes tada gaunasi toks kaip egoistas, savanaudis, čia skirstai žmonės, dabar ieškosiu, kurie tokie, kaip, jiegi visi, ir, čia tas socializmas, žinot, socializmas tai yra, nu, sociumas, ne, bendruomenė, jinai svarbi. O individualizmas dar, kai progresuoja, ir jūs matote, ant jaunimo, nes jis nenori kažkokio būti. Aš noriu gelbėti žmonės, aš noriu būti ten gaisrininku tam, kad ten pat. Ne, jis nori būti žvaigždėje, jis nori būti turtingas, jis nori būti įžymus, jis nori būti populiarus. Egoizmas absoliutus. Bet tai yra realybė, kuri turbūt reikalinga gamtai, jeigu taip yra. Nu, mes gal kažkaip taip evoliucionuojam. Vis daugiau artėjam prie Dievo, kuris išreikš savo individualumą. O ne, jo, aš čia buvo praeitas mano laivas, ar aš čia kalbėjau gal uždaroj grupėje. Gerai, einam prie ciklo. Taigi, žiūrėkite, yra, nes liko 20 minučių. Yra taip, yra auka, prasideda viskas nuo aukos. Yra auka, po to yra gelbėtojas, po to yra budelis. Pasakysim tai. Auka, kas yra auka? Nu, jūs žinote, ne? Žmonės visur, kas neprisima atsakomybės už savo gyvenimą, sako, mane čia išdavė, mane pavedė, manęs nemyli, manęs nevertina, aš vertas daugiau, tai yra auka. Po to, kaip jis būna auka, jo? Tas ciklas jis ratu sukasi. Kas yra gelbėtojas? Gelbėtojas sako, klausyk, aš gi žinau, aš irgi buvau auka, man buvo blogai, tai aš dabar gelbėsiu tokias pačias aukas. Padėsiu visiems. Ir jūs matote tai ypatingai, kas viešai konstruoja, kažkokius tai mokymus, koučingus, lipa ant scenos, jie kalba pastoviai apie gyvenimo problemas. Man kartais stebina, nu, psichologiškai traumuoti žmonės stovi ant scenos ir mokina kitus, ką, savo traumą. Nu, man labai keista. Man atrodo, scenos turėtų būti pats adekvačiausias pasaulio žmogus, kuris neturės problemų tam, kad parodyti tą gyvenimo modelį, kaip turi būti, kad neturėti problemų. O dažniausiai, nu, traumuoti visi. Nu, mes visi iš tikrųjų traumuoti, faktas. Nėra gi modelio idealaus, kas čia toks. Kas idealus? Okei. Okay. Tai kai su aukos jo vaidmeniu baigta, pereina į gelbėtojo vaidmenį ir pradeda gelbėti tokias pačias aukas, nes aš irgi buvau, kentėjau, neturėjau pinigų, meilės, laimės, ir dabar aš jum padėsiu ir gelbėsiu. O nepamirškit, grįžtam, o kada būna dažniausiai toks geras žmogutis? Toks, nors prie širdies dėk. Aš labai bijau visų tų geručių, akytėm žiūrinčius ten, dūsaujančius, jie paskui pavirsta į monstrus. Ir jūs galėsite savo gyvenime irgi tą patį, jeigu jūs aktyvus gyvenate, daug bendraujate, pamatysite. Nu, galbūt ir kažkas iš jūsų praeidinėjo tą ciklą kada nors, ne? Taigi jau ką pereina gelbėtoja. Bet kai gelbėtojas gelbėja ir gelbėja, o ką tu gali išgelbėti, jeigu niekad tu negali išgelbėti, nebent pats žmogus nori. Ir jis tampa budeliu. Sako, nu, bet aš gi tiek padėjau, aš gi tiek rūpinausi. O jūs, ir tada jis viską, jo, visus. Norėtum sušaudyti, nužudyti, žinot, visai sako. A jeigu, įsivaizduokit, kaip žmonėm duotų valdžią ir nebaudžiamumą, kiek žmonių darytų baisius dalykus? Kokių būna, vat, kažkoks kolapsas ir kai žmonės pasiunta, ką jie daro, kažkas kiek pas juos, ne, visko. Tai vat, auka, jūs save tikrinkit, nes tas ratas galimas, viršų yra kiti ratai, ciklai, kiti. Bet žmonės visą gyvenimą būna vaikšto šituo ratu. Čia nėra, sakykime, toksai neišvengiamas dalykas, iš jo galima išeiti. Va čia mes negimstam auka. Auka, budelis ir tas gelbėtojas, mes negimstam. Ja, mus taip suformuoja. Mes būname aplinkoje aukų, nu ką darysi, nieko čia nebus, čia atlyginimų nemokės, visi niekšai. Tai mus taip formuoja ir suformuoja, mes tokie tampam. Taigi, dar kartą, auka, tai reiškia, žinote, kas tai yra? Po to tampa gelbėtoju, padeda aukom ir taip toliau. Aš irgi ant to pasimaudau. Nu, deja, ne, beje,
keletą kartų per gyvenimą, gal ten 2-3, visi šitie žmonės nekenčia mane. Nes ašgi padėdavau aukai, kuri pereina į ką gelbėtojai irgi, oi kaip čia su, o po to į būdelį ir nekenčia manęs. Po to pereina vėl į auką, nu, prieš kitus, vėl kiti, vėl gelbė, po to ir vėl būdelis. Taigi, nu, akivaizdu, ne? Taigi, gelbėtojas. Gelbėtojas ir toliau būdelis. Kas į viršų eina pašyto? Jūsgi turi žinot, kur jis eina. O, Regina parašė, matau, paskutinis komentaras. Aš noriu išgelbėti save. Puiku. Super. Gerai. Gerai. Žiūrėkit, to kas viršų būna? Kas viršų paukos? Kas? Lyderis? Nu, aš noriu tokį, jo, vizuoti tokį pamąstymą. Pagalvokite, kas viršų? Nu, suprantat, kad iš karto bus kūrėjas, ne? Ne auka, o kūrė. Nes auka paima, nu, mangi duokit, mangi padėkit. Bet tu tada kaip kūrėjų, tu jau supranti, prisimė atsakomybę ir tu pradedi keisti, vat kaip Regina rašo. Tu jūs jau pradedat nebebūti auka, jūs pradedat jau prisimti atsakomybę, jūs sakot, ne, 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 aš visur atsakinga, nu, alė kalta, bet ne tame esmė, kad aukos sindromas, o tame, kad aš galiu tai pakeisti. Gi kalties jausmas ne tas, kur čia mums bando įpiršti, o čia atsakomybės jausmas, kad aš, jeigu visat, jeigu aš gyvenu blogai, tai aš įtaką. Blogo gyvenimo. Aš kūrėjas savo blogo gyvenimo. Tai yra palaima tai suvok, kai tas suvokis būtų, a, tai jeigu aš kaltas, kad blogai gyvenu, reiškia, aš galiu būti kaltas, kad gerai gyvenu ir keis savo gyvenimą. Pagal savo psichotipą ir tas visas nuostatas, ką aš kalbėjau, kad mes visi skirtingi. Kažkam reikia dirbti samdomą darbą visą gyvenimą, tai didžiausias malonumas jo gyvenime, o ne fantazuoti. Kitam, kuris dirba darbą ir kenčia, jame gal reikia ten, žinau, tapti matininku. Kitas kas amatininkas, galbūt kenčia, gal reikia tapti verslininku. Nu, čia toks primityviai. Toliau. Kas yra viršui, sekančiam ciklė, vietoj gelbėtojo? Kas vietoj gelbėtojo? Kas? Nu, aš tai pavadinčiau toks kaip pagal nuopelnus. Nieko negelbėjo. O tik tai pagal nuopelnus reaguoji. Reiškia toks kaip, ne, kaip vadovas, kaip balansas, ne toks. O paskutinis būdelis, kas turi būti? Kas tai yra? Aš šitą, žinot, nu, jau senai praėjęs, man daug įdomiau dar viršiai yra ten. Nes ten yra dar viršui man daug įdomesnis, nes man visada žiūriu, kur aš esu. Tai yra stebėtojas, motivatorius. Jo. Ir kaip jis vadinasi trečias, čia virš dar to. Pamiršau. Gal kūrėjas, noriu kūrėjas, stebėtojas ir motivatorius. Nu, čia dar virš to. Norėsit, pasiškosit Google, gal rasit kažką, man atrodo, aš tiesiog išgirdau iš mokytojo čia nesenai ir man tokia užkabino, kaip čia parašė kažkas. Gerai, draugai, ką manot? Trumpai, ką manot, bus apie ką pamastyti. Kaip ne, vat nesinori skirstyti žmonės ir kaip čia tai, bet jeigu jūs norite gyventi su saviškiais, jeigu jūs norite išreikšti daugiau save, jeigu jūs norite pasiekti savo svajonių ir tikslų, neišduoti jų pakeliui, nes kiti žmonės jums tai draus, nepadės, kenks, jūs turite tą suprasti. Ir kai suprantat, jūs ieškot saviškių. Kaip pasakė irgi nu, vienas žmogus ir milijardierius, sako, jeigu tik aš kažkokį tikslą matau ką, aš iškart dirbu su savo aplinka, nes aš kuriu aplinką, kuri mane motyvuotų. Jis tokių visokių tėmų nežino, bet pasididžiulė patirtis daug metų ir jis per gyvenimą tai išmoko. Bet jis irgi gal taip šio laikiškam tokiais žodžiais. Aplinka. Aš sukuriu tokią aplinką, kad mane motyvuotų siekti to tikslų, reiškia, iš vien dirbti. Irgina parašė gelbėtoje buvo, vat šaunu, jau eina suvokimas, ne, taip, nereikia gelbėti. Nes tada tu pyksti, būdelis būsi. Čia yra, ne, čia toks lygmo, galima taip ratų vaikščioti visą gyvenimą, bet lipkit į viršų. Į viršų. Super, tai ką, draugai, bus apie ką pamąstyti. Būtinai naudokite, būtinai pasidalinkite, būtinai pamąstykite.
Ir visada ieškokite atsakymų į savo klausimus. Jie tikrai yra. Aš randu į savo klausimus atsakymus. Ir būtinai veikit. Nes tik tai jūsų veiksmas, kai jūs kažką padarot realiai, o ne tik sėdit mastot, ir duoda jums tą atsakymą, tą rezultatą. Jūs turit balansuoti. Tai yra veiksmai, materialumas, jo veiksmai ir dvasingumas, mąstymas, keis mąstymą, mąstymą, mąstymą. Viskas. Atsisveikinu, tikiuosi patiko, buvo smagu arba ne. Svarbu, kad jūs artėtumėt prie savo tikslo ir svajonių. Ačiū, su jumis buvo Evgenijus, Riki.